Taigi sveiki, visi mes rašinėje, dabar mes esam vėl prie kito online'o po gana ilgo laiko, išsiu galbūt jau po kelių mėnesių. Tačiau prašom, kad šiandien vėl filmuoju gata, kadangi išėjo naujas DLC, tai vadinasi Kazino Heistas, ir man labai įdomu realiai, kas yra per Kazino Heistas. Iš tiesų, aš žinau, kad jau nefilmuoju gana ilgą laiką, ir iš tiesų, aš daug ką padariau, pagrindė realiai tai, kad aš turiu dabar galbūt daugiau mašinų. Taip, tai kaip ir nieko daugiau. Žinau, kad aš ne visai, ta prasme, nieko nedariau, aš gata žaidžiau iš tiesų kartais. Pastarą savaitę aš dariau labai daug heistų, ir dabar aš turiu 12 milijonų. Aš čia pradariau Doomsday Heistą labai daug kartų realiai, tikriausiai praleidau apie 40 valandų galbūt darydamas vien heistus. Aš jau ruošiausi šitam DLC. Aš realiai turiu porą naujų mašinų. Prie ko atsimet, kai aš filmavau kazino update, ten yra toks ratas. Ir aš šito kazino rato esu laimėjęs štai šitą mašiną, šitą baltą. Ir jau esu laimėjęs tą plaukiančią mašiną, jinai gali virst povandeniniu laivu. Ir dar laimėjau va štai šitą va baltą, kurį yra. Va čia realiai laimėjau šitą va labai nesnai. Žinau, kad tikriausiai pasimsim štai šitą mašiniuką, kurio dar tikriausiai na, nematėt, kad aš turėčiau. Ir su juo važiuosim iki Lesterio. Kadangi man realiai Lesteris prašė žinutę. Lesteris prašė iš nežinomo numerio, jeigu mums reikia susitikti kažkam parke, mums reikia ką aptarti. Bet prieš važiuojant, žinau, aš noriu iš tų pažiūrėti, kokių mes mašinų turim naujų ir mes iš tiesų turim kazino heisto mašinų. Nuo 1,2 iki 1,7 milijonų ir kaip matau, mes turim tik tai dvi mašinas, bent jau šitam puslapį. Iš čia mes turim keturias mašinas, nei viena, žinokit, nėra kažkas wow tokio man asmeniškai, ypač šita, žinokit, man neatrodo, jog turėtų kainuoti tiek. Aš kol kas negaliu pirkti nei už vieną kainą. Tikriausiai čia reikės kažkokį nors bunkerį naują pirkti, nujaučiu. Ir mes dabar važiuojam pas Lesterį, kuris yra, na, štai ten. Aš žinokit, labai tikiuosi, jog man užteks tos 12 milijonų, jog padaryti įdomų video, kadangi pasiruošimas hebra vienam video užtrunka labai daug laiko. Kadangi paprastai aš per vieną noriu parodyti viską, viską, kas išina naujo. O tai reiškia ir labai brangias mašinas, ir labai brangius namus, kas kainuoja super daug, o tuos pinigus, žinokit, užsidirbti yra ką veikti. Ir ne hebra, aš neketinu modintis pinigų, kad padaryti greičiau lengviau videos, kadangi man tai realiai sugadintų tiesiog tą patirtį. Ir aš jau esu kaip ir prie Lesterio vietos, bet čia nieko nėra. Čia žmogaus nėra, bet jeigu aš prieisiu, gal skambutį kokį nors gausiu, ar... Oi, ne, žiūrėkit, yra filmukas. Well, I'm here. I was just gonna message you back and tell you to dick off. And then I thought, well, why not? Why not go down there and meet him and tell him to dick off IRL? Look, whatever you want from me, whatever this big new job is, I'm out, okay? I'm done. I already took every decent score in the state. I cleaned out the Union Depository. I took down the IAA and the FIB. I have more money than I could ever spend. Okay, so that's it. I always dressed like a retiree. Now, I actually am one. So go ahead, so I can tell you to shove it up your hiney. I messaged you. No. You messaged me. Who hacked my phone? We did. In case you don't recognize her, this is Georgina Chang, Vice President of Chang Holdings. Investor, philanthropist, socialite. She was just voted the 89th best-dressed lady in China. Yeah. Ni hao. I did my undergrad in London, my master's in Vespucci, Mr. Crest. You can speak English. It's a pleasure to meet you. Likewise. Miss Chang has come to Los Santos to deal with a regrettable incident. Oh, let me guess. The Diamond Casino and Resort? You want to talk to a lawyer, not us. You misunderstand. I don't want the casino back. I want them to wish they never heard of it. How so? You're going to rob it. And why would we do that? Aside from the vault stuffed with cash and different guest consignments every week, there's the challenge. Better security than anything you've ever seen. A truly dynamic and adaptive system. No offense, Miss Chang, but every job I've ever done was impossible. Until I did it. Perhaps. But do you know what? They told me you were the best in the business. And it only took me 5 minutes to clone your cell. Okay, maybe I'm a little stale, but I'm not coming out of retirement every time some new money sink opens up. I'm gonna need more of a reason. Then maybe you do it for me, because I'm asking you as a favor. I'm not looking to make any money out of this. Anything you get is all yours. We'll need a base of operations. Find something, but we can't have anything to do with it. Your associate will have to be the front. I'm not gonna pretend I haven't already looked into this job a little bit, you know, a professional curiosity. So I'll send you a mail, and it's up to you. Now, if you'll all excuse me, I don't want to miss the early bird special. Bye, then. Yeah? He's just how I thought he'd be. I hope you can help us. Wang, let's go. Yes, why not?
Mum Hebra rašė, kad reikės kažką tai pasidaryti. Mum reikės kažkokios būstinės, norint daryti šitą heistą. Žinok, aš labai tikiuosi, jog čia nebus heistas skirtas kokiem, nežinau, 4 žmonėm. Tikriausiai būtų gana problematiška žaisti tiek daug žmonių. Tenki paprastai, kai aš žinau, kad aš darau heistus, aš turiu visą komandą žmonių, su kuriais aš kalbu iš tiesų. Tai mes dabar turim sulaukti Lesterio skambučio tikriausiai. Arba žinutės. Ir man Lesteris parašė, ir į Maze Bank Foreclosures man reikia nueiti ir kažką vėl nusipirkti tikriausiai. Ir turim naują simbolį, kažkokį geltoną. Wow, kiek jis daug kainuoja. Man iš dalies yra verta turėti ten, kadangi aš jau ten turiu vieną bunkerį. Bet tuo pačiu man būtų gerai turėti kažkur čia, kadangi čia yra arčiau Los Santos. Hebrasnik, aš tikriausiai pasimsiu va štai šitą už 1,8 milijono, kadangi jis yra realiai labai netoli kazino, jis yra Los Santos ir kaina nėra realiai tragiška. Tai galim pasimti šitą ir žinokit, aš nežinau, ką man čia rinktis reikia. O, wow, tas su kačiukais kažkoks labai atrodo žiauriai keistai, bet aš nujaučiu Hebra pasimsiu šitą su kačiukais. Oh my god, aš jau rimtai pasimsiu šitą. Grindų, žinokit, žiauriai daug kainuoja, gal nepirksim. Pataupysim pinigų. Žinokit, jeigu gausim daug išeisto, tada tikriausiai galbūt atsipirks. Beveik 2 milijonai, už tą aš garažų nepirksiu, bet beveik 2 milijonai ir Hebra nusipirksim už beveik 2 milijonus kažką, tai kažkokį bunkerį. Dabar mes turim čia atvažiuoti susitikti su Lesteriu ir kitais į mano kažkokį bunkerį, ne bunkerį, čia labiau kaip galbūt vietovė, o žiūrėkit, aš netgi turiu garažą prie pat pasirodo, kurio aš nenaudoju labai daug metų, žinok, to garažo. Ok, čia yra arcade. Čia yra arcade, kur žmonės žaidžia su kompiuteriniais žaidimais, bent jau seniau žaisdavo tokias kaip dėžėm. Okay, do you want the gig or not? There's a bunch of kids who chop their arms off, but the boss told me I had to give it to you. No, I do. I want it. Just tell me what to do. Do you know how to use a broom? Wendy. Hey. Hey. How's he doing? Actually, don't tell me. Jimmy, everyone has to start somewhere. I know. This is not how privilege is supposed to work. He's a family friend. I give him a week tops. Oh, so what do you think? We need some more cabinets, a bit of a spruce up. This way. You know, I grew up in these kinds of places. Figure I might as well grow old in one. And this laptop will tell you everything you need to do. Why don't we hear our fortune, The odds are in your favor when you cheat. Little something I put together. Anyway, of course, we'll have to get set up down here, too. You gotta use your imagination. Now this is an area for your crew to work. And we'll keep the getaway cars there. We've got a practice area here, maybe. And a garage through here if you knock this down. And another laptop here. And maybe some sleeping quarters way back down that way. And right here is where we will put the planning boards. Everything we need to design the most complex robbery this city has ever seen. Hello? Oh. Oh, look. Hi. Oh, so this is the nerve center. I must say, I'm very excited to have you both on board. Be excited once we've cleared out the casino vault. Or when Thornton Duggan throws himself off the roof. I like you. Do you now? So there's, you know, some work to be done, but everything looks on track. If you want, I could run you through some of my ideas. And I can run you through some of mine. Sure. Come back to my hotel. The rich men. We'll get some food and discuss it all. Sure thing. It's a date. an appointment. You're so funny. Good work. This place will be perfect. Let's go. Okay, I'll come back once you've got everything set up. Call me, okay? Gerai, mes turim mūsų kaip ir jau naują bunkerį, čia jau beveik bunkeris, mes visgi po žeme. Ir man reikia tapti motociklų klubo nariu, norint prieiti prie šito kompiuterio ir mes galim atsisėsti. Kol kas čia nėra kažkas wow. Ir man čia nuo laptopo viskas prasideda. Start. Okay. Start. Mes galim startinti. Aš kažką dabar turėsiu padaryti, nežinau, žinau, kad ką aš turėsiu padaryti. Man reikia eiti gauti supplyus dabar, jog padaryti savo naują vietą. Gerai, ir aš turiu varyti kur, į kur mes turim palaukti, mes turim labai toli varyti. Tai Hebra, žiūrėkit, aš padarysiu kitaip, aš gražinu mašiną, aš įsikviesiu opresorių ir mes tiesiog nuskrisim žymiai greičiau, tai reikia realiai varyti kitą mapo pusę. Žinok, kad su šitu motu čia atskrist neužtruko realiai visiškai ilgai ir aš žiauriai nesigailiu, jog pirkau šitą motą, kadangi žinokit, man jisai palengvino gyvenimą žiauriai. Aš žinokit, dabar net neįsivaizduoju, kaip aš be šito moto čia galėčiau gyventi. Ir man reikia paimti suplajus mano naujam bunkeriui, man lyg ir. Kur mūsų? Oh no, Hebra mus apvogė. Čia turėjo būti mano stuff ir išžudyti žmonės ir čia viskas apvogta.
kažkas apvogė. Gerai, Lesteris tikrina kameras ir mes žiūrėsim dabar, kur reikia važiuoti, kas pavogė. Okei, turim dabar jas nusivyti ir atgauti daiktus. Ir jie yra tiksliai, kur žinokit, nežinau, lyg ir nebus labai toli tikriausiai, bet šaunam gazo, vejamės mašiną. Gerai, jie visgi gana toli, jie beveik visą kelią Hebra atgal iki Los Santos yra pasirodo. Mašina jau kažkur yra labai netoli prie manęs. Visgi nespėjau privažiuoti iki Los Santos, bet turėčiau sugebėti ją pavogti. Žinokit, aš noriu jos ištaškyti su raketom, kam yra reikalas. Tai man reikia dar spėti pasigauti kitą mašiną, kur nors random ir jos dasivyti. Gerai, žinokit, greit pasivoksim va štai šitą va Dodge ar Mustang ar kažkai yra, nežinau, bet tai šitą pasivoksim, kuris invalidų vietoj stovi kažkodėl tai. Ir dabar vejamės tuos švelius su kažkokia random mašina, tikiuosi, žinokit, kiek pasivysiu. Ir klausimas, ant kiek čia toli yra tų žmonių konvojus. Man atrodo, šitos dvi mašinos potencialiai yra sekančios mašinos. Tie mocai, tai man atrodo, tai tikrai gal. Ir man reikia dabar pasivokti savo stuff atgal. Ir man atrodo, pavogiau. Čia kažkas dar gyvas? Jisai gyvas liko. Okei, okay, jisai liko gyvas, jisai numirė. Gerai, čia žiūrėkit, mocai pasirodo nėra konvojus, tai čia buvo gana lengva, bet kuriuo atveju. Realiai, jie man atvežė beveik viską iki Los Santos, tai man netgi geriau yra, kadangi man nereikia dabar vilkčių laiktų nuo pat galo mepo. Ir wow, šitą daiktą, žinokit, yra super lėtas. Ta prasme, aš vos lenkiu paprastą eismą ir mane gaudo. Jie pavogė mano suplajų ir už tai, kad aš pasiėmiau savo suplajų, jie mane medžioja. Čia mano suplajus ir yra. Ir mes esam beveik vietoj, ta mašina manęs, žinokit, taip ir nepasivijo ir tik reikia čia neatsitrenkti į nie... Wow, numušiu, atrodo, benamį žmogų. Iš kelio, gerai, einam iš kelio ir mes atvažiavom. Ir mes dabar į garažą įvešim, pro uždarytas duris. Ai ne, sustosiu, gerai, bent jau tiek. Ir setupas, ačiū buvo setupas, net nesuplai, čia buvo setupas. Ir Hebra, einam atgal tikriausiai į mano vidų šito pasto. They're busted, I mean, come on! Are they plugged in? Yeah. Oh. Yeah. What was I supposed to know about that? Lester, you got a visitor! Coming! Oh, you mean the owner is here, Wendy? Yeah. So, we're getting there, aren't we? Just wait till you see what we've done downstairs. We have been very busy. Hi! You remember Miss Chang? Call me Georgina. And Huang? Yes, great. The place looks great. Good work. So? I'm terribly sorry, but we have to move along. Cha and Pansy just ordered rosé. What? They can wait. Lester, you're going to say? Yes. We were brainstorming some ideas the other night and came up with a whole new approach. When Georgina said that security is a level above anything I've encountered before, she was right. So, there's going to be three parts to our heist. Scoping, prepping, and the score, except this time they're all going to be much more interrelated. You see, what you scope sets up what you can prep, which then sets up how you do the score. Depending on how hard you look, you might find one exit route, or you might find a few, which then gives you different options. Ideally, if you scope it right, there will be three main ways to do the job. Number one, aggressive. Number two, silent and sneaky. Number three, the big con, you know, like subterfuge, and with variation on how we can pull off all of these. Like this. Are you with me? Now tell them what we talked about the job. Ah, yes. Yes, I was just getting to that. You see, with security like this, we'll need to be more adaptive. If our approach isn't working, we gotta be ready to switch it up on the fly. Before, if you were caught being sneaky, we just called the whole thing off. But now, you're going to transition to the more aggressive approach, and you keep on pushing. It's amazing. If only we could keep on doing it. Rob it every week. I want this casino to be the anvil around Thornton Duggan's neck. Yes, but let's start by just doing it once. I got a text. The rosé is getting warm. Georgina, please. Oh, Huang. If you need me for anything, please don't hesitate to call. We'll stay in town until it's done. It's in good hands. I mean it. Anything, call me. Roger that. Roger that. Idiot. Okay, well, take a look at the board. And when you're ready, you know what to do.
Ir Hebra, žiūrėkit, pasirodo, čia bus labai įdomus variantas. Ir Hebra, žiūrėkit, mes šitą heistą galim susikurti beveik patys. An kiek gerai apsižiūrėsim, an tiek gerai mes galėsim pasidaryti heistą. Jeigu apžiūrėsiu per blogai, galbūt man reikės daryti būtent agresyviai. Galbūt aš gausiu būtent tylu, bet jeigu, pavyzdžiui, darysim mes tyliai ir aš suvelsiu kažką, tai heistas nesusigadins. Iš tiesų tiesiog jis pavirs į sunkesnę versiją tikriausiai ir taps na garsus. Ir einame dabar apsižiūrėti kazino. Ir vat labai džiaugiuosi dabar, kad aš esu prie pat, žinokit, kazino. Ir aš jau prie kazino, žinokit, man dar reikėtų šiandien prasukti ratą, tai vat būtų visai nieko. Man reikia nupsifotkinti ir čia yra dar vienas skrantis motas apvirtęs. Gerai, man reikia nufotkinti duris su motsu, kuris uždengia duris. Nusintėm Lesteriui žinutę ir gavom įėjimą. Okei, mes esam viduj. Turime to naują mašiną jau kazino. Okei, man reikia dabar apsifotkinti viską. Man reikia trijų foto, ne? Tai pavyzdžiui, galim vieną pasiimti variantą štai šitą va. Kad čia yra liftas ir galim nusiųsti šitą Lesteriui. Okei, reikia keypadą gal, bet to, žinokit, bet to aš noriu prasukti ratą iš tiesų, nes aš dar šiandien nesukau rato. Jeigu leis man prasukti ratą, žinokit, net nežinau. Ne, visgi neleidžia sukti rato. Gerai, sarga, keypadą ir kamera. Gerai, kamera yra štai ten. Ir keypadas, kur yra keypadas? Dar man reikia nufotkinti kažką. Čia pasirodo, tikriausiai dar vienas durys. Ar čia yra tas kipedas galimai? O jo, čia yra kipedas. Gerai, Hebra, aš iš tiesų galiu išeiti jau, bet tai aš dar neišeisiu. Kol kas, žinokit, ką bandau fotkinti, niekas lyg ir netinka. Na, žinokit, bet kuriuo atveju mes tikriausiai dabar einam laukant, kadangi, žinokit, aš daugiau nieko nerandu. Okei, okay, Hebra, mes turim surasti dar kokį nors vieną išėjimą. Galimai bus per galą. Gerai, čia yra garažas, garažas tikriausiai netinka. Galbūt tada kažkur čia turim, okei, okay, turim dar čia kamerų. Tikriausiai, žinokit, čia ir yra šitos durys. O, siunčiam Lesteriui. Gerai, mes galim, žinokit, paieškoti dar. Turime šią kamerų ir aš nežinau, kaip dėl to reikėtų man elgtis. Ar turim šitoj pusėje žiūrėkit įėjimą? O žiūrėkit, galim šitas nusius Lesteriui. Okei, okay, radom dar vieną. Galbūt galim kažkaip per stogą netgi, žinau, kad čia patekti. Galim. Realiai galiu aš išsikviest motą ir ant stogo užskrist. Gerai, išsikviečiau motociklą savo skrandį ir pažiūrėsim, ar ant stogo ir galim rasti mes kažką. Ar yra koks įėjimas, žiūrėkit, ant stogo? Yra. Hebra, turim ant stogo dar vieną įėjimą. O, ir netgi tinka Lesteriui. Okei, okay, turim vieną stogo versiją. Pasižiūrim, ar dar mes turim bent vieną. Turim dar vieną išėjimą ant stogo. Okei. Okay. Gerai, ar turime mes jų dar iš kokios šitos pusės? Gerai, žiūrėkit, man atrodo, aš apžiūrėjau dabar tikrai daugmaž visą kazino. Mes turime mažiausiai kokius 10 įėjimų iš šitą kazino. Mane medžioja kažkas, okei, okay, nori mane medžiot? Jis mane sumedžiojo. Bet ir haha, Hebra, aš irgi sumedžiau jį. Na, kadangi praradau savo mocą per tą velnę, tai man dabar reikia surandamą aš nuvažiuoti. Grįžtame čia ir pasirodo kažkas dar yra šitam name. Oh my gosh, Hebra, žiūrėkit, tokie katinukai ant sienų. Kažkiek bobelą su metaliniu staniku. Kiek čia katinukų. Okei, okay, mano ofisas. O žiūrėkit, čia kažkokia wow, nesustringais. Okei, okay, turim didelę beždžionę. Ir čia mano laptopas dabar jau. Ir Hebra, pasirodo, aš čia galiu nusipirkti tiesiog arcade žaidimų ir čia aš galiu paversti, na, ne tik tai kaip heisto pastatą, bet aš čia galiu padaryti grinai kaip ir žaidimų aparatų, nežinau, vietą realiai. Ta prasme, čia kur žmonės ateina pažaist. Bet žinokit, manęs nelabai domina, bet vaikas nedomina, kad aš turiu čia Master Control Terminal, tai reiškia, aš galėčiau valdyti savo visus biznius iš šitos vienos vietos, arba aš turiu kažkokį tai dronų stotį, bet nežinau, ar tas tikrai mane domina. Na, ir žinokit, mes dabar turim nueiti prie heistų tikriausiai, o heistai yra štai čia vat, ir prie šitos creepy bobelos turime mesti monetą mes. Įdomu, šiaip ar paima iš mes pinigą. Ne, visgi ne. Gerai, kad kokio nors dolerio neskaičiuoja. Ir įdomu, man kelių žmonių čia reikia. Pasirodo, Hebra, aš dabar turiu padaryti porą stuff ir man reikia dabar nueiti padaryti šitą tikriausiai. Aš galiu vienas jį padaryti, ar su žmonėm reikia. Gerai, einam kazino tikrint. Ir man reikia dabar kazino, man reikia išieškoti kazino. Tai tipo, man dabar reikia ką? Taip pat man šitą vėl fotkinku, aš jau buvau fotkinęs. Kad aš jau žinokit viskas, aš nežinau kokią velnę, aš vėl šitą grįžau, aš jau grinigi padariau šitą. Ai, aš čia pradėjau pakartojau, pasirodo tą patį, man reikėjo šitą pasirinkti. Aš tiesiog pasirinkau blogą. Pasirodo, galima tą patį dalyką tiesiog daryti porą kartų kažkodėl tai. Ir mes dabar turim varyti kažkur tai už 3,5 km. Lygiai tą pačią vietą, kur baigėsi Doomsday heistas. O, oh, wow, čia kažką tagino. Kažką tagino, tai aš jau daugmaž žinau, kurioje vietoje, nes kažką tagino šitam antram aukšte. Man atrodo, gal ir ne antram. Aš jau matau, kur yra apsauginis. Man reikia nuhekinti jo telefoną, okei. Okay. Man reikia būti prie jo gana arti, bet nereikia būti tikriausiai per arti, kad nepastebėtų jis manęs. Na, 60% nuhekinta ir jisai lyg ir nesustoja. Jau 90% ir jau toj nuhekinsim, turime telefoną, okei. Okay. Įdomu, šiaip kas būtų buvę, jeigu čia išnušovis. Man tai jį tagino iš tiesų. Čia nėra kokia misija, aš negaliu sufeilinti iš tiesų. Teoriškai būtų suveikę. Tiesiog, kad nebūčiau turėjęs tikriausiai kažkiek informacijos. Hebra, tokiu atveju čia gavosi labai įdomus heistas. Šitą heistą gali vykdyti labai daug skirtingų būdų, kas būtų žiauriai įdomu ir unikalu labai. Gerai, man reikia surasti Wi-Fi signalą. Kur yra signalas? Kažkur toj pusėje labiau. Kažkur tiksliai toj pusėje labiau. Gerai, signalas eina, man atrodo, žinokit, iš vaštų durų.
Okay, mes turim dabar įeiti į kameras. Okay, einam į kameras, tikriausiai per čia. Kaip įeiti į kameras? Gerai, einam kamerą žiūrėti. Ir ką mes turim iš kamerų? Aš turiu... Gerai, mes turim žiūrėti gana daug per mažai laiko iš tiesų. Turim apžiūrėti mes viską. Turim liftų kelis, aš turiu, žinok, dabar apžiūrėti daugmaž viską. Žinoma, reikia surasti seifą. Seifas, man atrodo, yra štai čia. Radom pinigų. Gerai, apžiūrėjom labai daug ko. Dabar turim išeiti iš kazino. Na, einam vėl prie lentos, žiūrėsim, kas dabar. Ir aš galiu pasirinkti, hebra, visas... O, gerai, aš turiu visas tris. Gerai, hebra, aš galiu pasirinkti tylų, na tokį pusiau tylų tikriausiai šitas, čia kur reikia apsimesti kokiais darbuotojais ir agresyvų, bet hebra, aš imsiu tylų. Man realiai stealth tyliai yra įdomiausi heistai. Ir hebra, aš čia turiu daryti su botais pasirodo, oh wow. Gerai, ginklai, hebra, ką aš galiu iš ginklų pasirinkti, ką mes galim turėti iš ginklų. Hebra, tikriausiai aš imsiu šitą 7%. Dabar taip, driveris, turim driverius, kokias mašinas galim imti. Žinkite, aš imsiu tikriausiai šitą su 7% ir aš daugiausiai procentų duosiu hackeriui. Hackeris yra tas dalykas, kurio reikia labiausiai. Iš šitą, žinau, kad moterį, aš žinau, jinai yra iš heisto pačio pirmo lygio. Ir dabar realiai reikia padaryti daug supply'ų, oh my gosh. Žinau, kad dabar reikia padaryti labai daug ko. Gerai, tikriausiai einam ginklus imt. Ir dabar turim surinkti ginklus. Ir ginklus man reikia vokti iš armijos bazės, kaip supratau, kas nebus super lengva. Na, bent jau aš turiu skraidantį motociklą, kas yra labai gerai. Ir man čia reikia juos nušauti, ar tikriausiai? Jo, man juos reikia hebra tikrai nušauti. Okay. Aš vos neištaškiau savo supply'ų. Ir kažkas ką tik trenkiau už kumščio vietą, to kad pasimčiau ginklą. Man atrodo, hebra, aš ištaškiau savo supply'us. Dar čia kažkas privažiavo. O kiek man reikia čia slėptis? O, slėpkis, slėpkis, Edvi. Ir čia privažiuoja hebra dar žmonių, tai aš turiu padaryti štai šitaip. Ir aš numiriau. Ir aš vėl čia. Visgi ne problema, aš čia atsirandu. Ir turim pavogti mes štai tuos ginklus. Čia žmogus nemiręs, dabar jau miręs. Dar tu nemiręs, dabar jau miręs. Okay, čia fancy mašiniukas. Gerai, man reikia pabėgti momentų, ne? Realiai aš tai galiu padaryti tiesiog paskambindamas Lesteriui iš tiesų. Bet man prieš dabar reikia išvažiuoti iš armijos bazės visiškai. Žinai, kas geriausia, kad aš tiesiog Lesteriui galiu paskambinti ir jis man turėtų nuimti mentus paprasčiausiai. Čia neturėtų būti sunku, va. Neleidžia, oh my gosh. Gerai, turim pabėgti šiaip momentų. Žinai, kad spėjome varom biški į čia ir galimai offroadu reikės biški pavažiuoti, kadangi čia tai pabėgti. Nuo tų mentų yra ką veikti. Žinokit, pabėgti nuo 4 žvaigždučių atviroj vietoj tokioj, dar nuo sraigtasparnių, tai nėra lengva. Žinok, aš šaunu tikriausiai ant kalnų. Ir gerai, atskrenda dar vienas sraigtasparnis, jis manęs nemato kol kas, tai aš turiu šansą pabėgti, kol jis manęs nemato. Gerai, nemato, oh wow, gerai, nemato. Man dabar reikia čia slėptis kalnuose tiesiog nuo mašinų ir sraigtasparnių. Sraigtasparniai lyg ir kol kas nemato, bet tik kol kas. Ne, nesiversk, ne, sraigtasparnis čia jau vietoj, nepamatė, kamon! Va štai šitoj skylėje aš galiu pasislėpti momentu. Kaip mane pamatė? Ai, čia stogė skylė yra. Oh my gosh! Pagaliau pabėgau. Taip, žinokit, sunkiai gyvenime nebuvau bėgęs nuo mentų. Na va, atvežim. Gerai, antras dalykas tai yra mašinos. Gerai, pagausim dabar mašinas mes. Galbūt žinokit šitas, tokias rusų mašinas, imam šitas. Ir man reikia pavogti dvi pasirodo, tai man tikriausiai du kartus reikės važiuoti. Hebra, man reikia dabar juos išgazdinti, bet aš jeigu juos nužudysiu, bus ne kažką. Tai man reikia juos tiesiog išgazdinti. Su šitu tikriausiai, hebra, gazdinsim juos. Okay, mano uniforma. Čia yra mano uniforma. Dabar apsirengsim tikriausiai vienu iš tų čivelių. Staiga. Bam! O kaip gražiai atrodau. Gerai, hebra, aš dabar negaliu užsidėti ginklo paprasčiausiai, kad niekas neiškviestų. Tai mes manom daryti šitą dalyką tyliai. Palauksim mašinos. Mašinos važiavo. Turi išlipti, jie turi išeiti. Na va, jis išėjo, dabar aš paimsiu mašiną. Dabar turime pervežti. Tai va, su šito mašino mes turėsim bėgti iš heisto. Žinau, kad gal neblogas, pasakau, greičio turi ir dabar tiesiog man reikia pervežti. Na, ir dabar yra laikas paimti antrą mašiną. Tikriausiai, bet turime vėl tam būti gana nepastebėti. Tikriausiai, aš negaliu atrodyti labai keistai su skraidančiu mocu. Čivelius, kuris paima mašiną, gal žinau, kaip biški beryšė atrodo. Tai dabar aš žinau, moco paliksiu štai čia. Čia jis biški užsidriftino, ar kaip čia suprast. Na ką, važiuojam atgal. Kaip prašau, aš visgi pasirinkau labai geras mašinos. Jos nėra lengvos, jos yra gerai. Tai reiškia, jos yra stabilios, jos labai lengvai manevruojasi ir jos yra gana greitos. Tai žinokit, aš tikrai pasirinkau neblogos mašinos. Na, dabar atvežim. Ir pasirodo, tie su žvaigždutėm yra būtini, o tie be žvaigždučių nėra iš tiesų būtini, bet hebra, aš padarysiu viską. Dabar turim pavogti, na, hackinimo prietaisą. Mes dabar turim nueiti prie kažkokio tai žmogaus, jį nužudyti, juo apsimesti ir po to bandysim patekti į kažkokią būstinę. Man reikia dabar surasti agentą ir jį išimti. Tikriausiai jį turim jį tyliai. Gal aš galiu tiesiog jį nužudyti su peiliu? Aba! Nužudžiau. Turim dar šitus va, išimti mes. Visgi tyliai nelabai paėjo, bet dabar aš turiu jį apieškoti ir dabar turiu paimti jo korteles. Kai paima šio kortelę matyti, man reikia pabėgti momentų. Aš tiesiog realiai užlipsiu ant šito namo stogo ir čia palauksiu. Na va, pabėgom. Visgi mane čia reikia būti. Ir man dabar reikia patekti į čia. Ir man reikia praeiti per va šitą daiktą, kuris mirksi žaliai. Turim panaudoti tą kortelę. O, tiko. Ir kai mes turim dabar apieškoti šitą vietą hackinimo prietaisu. Žinau tiek, kad toj pusėje tai tikrai turim būti mes nepastebėti labai gerai. Kol kas nieks nemato, išskyrus ten tie sargai, kur ateina link manęs. Ir ta iš tos pusės irgi. Nematyk manęs, pamatė. Turim dabar surast. Kažkur šitoj vietoj. Okay, radom. Dabar turim išeiti mes. Ir jie mane pastebėjo, čia yra labai blogai. Aš realiai neturėjau hebra daugiau kur dėtis, nes man iš abiejų pusių jie buvo. Tai ir buvo ir prieky, ir gale, ir šone, ir visur. Bėgam, nesustok, ko jis taip sulėtėjo?
Gerai, turim pabėgti. Žinokit, čia visgi ir garsiai buvo gana lengva tai. Gerai, kas dar liko? Liko dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Liko dar 10 jų. Oh my gosh. Aišku, būtinų yra tik 3, bet vis tiek hebra čia bus sunku. Gerai, pasirodo, man reikia hebra dronus išimti kažkokius tai. Pasirodo. Ir man dabar reikia surinkti juos. Ir man čia ir reikia žmonės nužudyti. Okei, surinkti turim drono dalis dabar. Na, ir liko paskutinis dronas ir man atrodo, žinokit, man hebra raketos baigėsi. Tai man šitą reikės rankiniu būdu išimti. Ta prasme, pačiam išlipti nuo emocijų. O, smininga nupėjo. Gerai, turiu vėl grįžti atgal. Na, ir dronų dalys yra atvežtos. Dabar reikia kažką padaryti dar vieną privalomą. Ar du netgi neatsimenu jau. Kažkokius lazerius voksim. Gerai, už 6 km. Vėl varom kažkur tai toliau. Ir man jos reikia pavokti du pasirodo kažkodėl. Tai nežinau kodėl du, bet tai okei. Ir jie kažkur čia turėtų būti. Kargo bobas čia yra. Oh, wow, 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 wow. Čia yra daug mentų. Ir pasirodo reikėjo gal man išimti, žinokit, visgi juos. Ir aš numiriau. Ten, žinokit, yra ryškiai per daug. Aš žinau, kad aš nežinau, kaip čia reikia įveikti. Čia gaudo 4. Yra žvaigždutės ir aš vienas ir dar čia tų žmonių labai daug. Ir aš vėl numiriau. Žinokit, šitaip yra žymiai iš tų lengviau. Gerai, reikia dabar išimti likusius šitus šiuvelius, kurie turi labai daug šarvų ir jie nemirtingi. Ir man reikia tikriausiai iš kargo bobų kažką paimti. Jo, man reikia iš kargo bobų paimti. Ir mes turim vieną turim, o įdomu, ar aš galiu paimti abu. Okei, aš jų abiejų paimti negaliu pasirodo. Wow, ir vėl 4 žvaigždutės. Ir vėl turim pristatyti mes lazerį. Čia turėsiu išplau vėl grįžti atgal ir vėl po to eiti paimti kitą lazerį. Tikiuosi, jog žinokit, dabar nebus vėl pilna čia tų mentų, kai aš bandysiu paimti antrą. Ir man atrodo, čia jų vėl pilna. Gal ne? Ne, žinokit, visgi ne. Tiesiog čia vienas tas šivelis vis dar yra. Aha, iš čia buvo. Na, ir turim vėl skris atgal. Ir nešam antrą lazerį. Bam, gerai. Kas dar liko? Iš būtinybių liko dar kažkas tai kortelės. Gerai, man reikia pavogti autobusą kažkokį kalėjimą. Okei. Okay. Ir jis jau čia atvažiuoja. Turim nuimti čivelį. Nuėmiau. Kažkai išėjo. Apsauginis. Okei. Okay. Ir pasirodo dar apsirengiau kažkokį tai iš karto mentų. Tikriau apsauginių. Aš jau prie kalėjimo ir palydėjęs turėčiau įvažiuoti gana paprastai. Okei. Okay. Nepraleidžiu, bet kažkodėl šitas dalykas, tai tiesiog prasigriausim. Žinau, kad aš negaliu juos taikytis kol kas. Turim labai atsargiai privažiuoti. Turim labai ramiai privažiuoti, jeigu nesąmonių, mes čia paprasti sargai. Okei, okay, mes turim palaukti, kol atidarys vartus. Atidarė vartus, gerai, važiuojam. Dabar turim mes labai ramiai elgtis, įvažiuoti labai paprastai. Pro šitus vartus, į šitą pusę. Mes esam paprasti darbuotojai, čia viskas okei. Okay. Man reikia apsižiūrėti. Įdomu, ar aš galiu tiesiog važiuoti toliau su šitu autobusu. Gerai, ir aš jau kaip atvažiavau čia tiesiog su autobusu. Lyg ir galėjau tai padaryti, tai yra gerai. Lyg ir turim čia atidaryti vartus ar neturi. Turi, okei. Okay. Ir aš dabar tiesiog turiu įeiti į ten, su ramiai išlipam. Aš turiu būti be ginklo realiai. Arba su, tiesiog su silenceriu. Ok, einam be ginklo. Ir aišku, tikriausiai žinokit, šitam bokštėje nebus to žmogus, kurio mes ieškom. Mes kažkokio labai specifinio žmogaus lyg ir ieškom. O ne, visgi turim. Įdomu, ar aš galiu tiesiog per stiklą išimti. Žiūrėkit, galiu. Ar turim tiesiog paimti kažką. Paimam kortelę kažkokią tai nuo jo kūno mirusio. Ir ar turim tiesiog išvažiuoti. Tikriausiai žinokit, bandysim su to pačiu autobusu tiesiog išvažiuoti. Man labai įdomu, ar jie mane išleis be problemų. Ar aš galiu išvažiuoti. Jo, aš gerai, vartai atsidaro. Viskas kaip ir be problemų. Ar šitie vartai atsidarys? Kai atsidarė vartai, mes tiesiog ramiai išvažiuosim. Paėmėm ir išvažiavom. Padarėm viską tyliai, viską gražiai. Viskas perfekt. Kaip ir dan, aš nebekalėjime. Bam, įvykdėm. Ir hebra, žinokit, aš jau padariau svarbiausius dalykus filmuodamas. Aš žinokit, aš spėjau tiesiog greit pasidarau tai, kas liko, kadangi ten nėra svarbiausi dalykai. Nėra privalomi. Aš manau tiesiog nefilmuosiu, kad tai būtų greičiau, tad padarom tokį greit. Bam! Padariau viską. Išskyrus šitą Security Intel, kadangi aš nesu jų pabaigęs matyti kažkokios misijos. Dabar palydėti turi būti gana lengviau. Mes turėsim papildomus grąžtus, sunaikinau apsaugą papildomai jų. Dabar žinosim, kur yra sargai. Turėsim kažkas atjungs elektrą ir kostiumus. Dar hebra, žinokit, aš susiradau dar vieną žmogų, kuris buvo sesijoje, jis dar lietuvis ir iš mano friendlisto jis yra, bet aš nežinau realiai, kas jis yra, bet mes jį turim. Nes šiaip pasirodo yra dviejų žmonių dalykas. Na ką, hebra, heistas prasideda. Kazino heistas. Ir aš turiu dabar papildomo equipmento, tai aš turiu naktinio matymo akį. Nes na vienas iš setupų realiai turėjo tokią galimybę. Jis nebuvo privalomas, bet mes dabar gavom. Aš žinau, kad aš pasirinkau įeiti per tą vietą, kur šalinamos yra atliekos. Okei, okay, hebra, mes turim išimti su šitais dalykais kameras. Okei, okay, mes su šitais ginklais išimam kameras, ta prasme elektriniais tanganais. Ta žmogus, kur ką tik gydžiu, vos nenušovė jų. Tikėkimės, kad jis to nepadarys. Gerai, mes dar turim įeiti per šitą daiktą. Ir aš įeisiu kortelę ir mes įeisim į vidų labai ramiai. Gerai, mes turim įeiti tiesiai į tą kambarį, gerai, kur pašalinamos yra atliekos. Gerai, mes turim dabar, žinokit, nueiti į rūsį. Tik klausimas, pro kur? Mes dabar čia per visiausių šiukšlių. Gerai, okei, okay. Metalo detektoriai. Gerai, turim išimti su šitu daiktu. Okei. Okay. Come on, pamatė mane. Negali būti, kad jie mane pamatė. Kodėl jie mane pamatė? Hebra, visgi garsiai teks daryti. Okei, okay, visgi garsus variantas, netylus. Kadangi tylus nepaėjo, darom garsiai. Ir suvėliau aš. Susirinkau skausius ten matymo nakties akinius, kad viskas būtų tyliai. Ir pasirodo įėjimas šitas, kur buvo, tai buvo prie pat žmonių. Tai hebra, čia nėra kažkoks wow įėjimas pasirodo šitas. Okei, okay, galime šiai įeiti kažkodėl tai. Mes turim įeiti čia dar. Okei, okay, mes hebra varysim su liftu. Okay, o ne.
aš numiriau, aš praradau gyvybę. Čia aš veliu šitą heistą. Aš padariau garsiai, mane nužudė, čia yra blogai. Kai šį kartą galbūt nieks neteis. Gerai, varom į liftą ir su liftu mes turim kilti tikriausiai. Jis paspaudė, aš nežinau, žinokit, ar jis paspaudė. Okei. Nuėmėm žmonių, gerai, mes turim bėgti kažkur čia, gerai, ketvirto lygio security, aš hebra neturiu. Bet žiauriai yra nesąmonė, kad aš nesugebėjau padaryti tyliai. Žinokit, net nežinau, kaip čia tyliai reikėtų padaryti šitą dalyką. Žinokit, pagal mane čia yra beveik neįmanoma padaryti tyliai, nes aš grinai vos tik įėjom, iškart į mane žiūrėjo labai daug žmonių, tai žinokit, man biški protas nevelka, kaip čia reikėjo tyliai padaryti. Turim atsirinkti sistemą, bet ateina pas mus žmonės. Come on, mes šaudo vis dar. Darom. O, gerai, hebra, mes jau kažkaip susimečinom. Tikėkime, suveikė. Okei, einam čiuveli. Okei, aš pagalvojau, kad jam užsidarė duris, nebeatsidarys. Oh my gosh. Žinokit, tas yra problema, kai aš kadrau su kažkuo random ir aš su juo nekalbu, čia yra žymiai sunkiau negu aš tikėjaus. Ir man vis dar neaišku, kaip čia reikia padaryti stealth ir kuris tas čiuvelis yra. Žinoma, man vis dar grūza, kad aš taip ilgai ir taip sunkiai ruošiausi stealth heistui. Ir nieko nepavyko. Okei, turim išgręžti šitą dalyką. Wow. Jeigu padarysim teisingai, reikia išgręžti tik tai dvi vietas. Tvarkoj. Gerai, kaip padaryti teisingai? Vieną padariau, hebra. Aba. Okei. Gerai, čia man reikia duoti, žinokit, jam biškį atšilti reikia duoti, kam esmė. Bet jam reikia labai didelio karšio tam. Tai dabar bandom šitaip. Okei, hebra, kol kas sekas normaliai. Reikia tik taip vis palaukti, kol atsikrauna iki nulio. Gerai, vieną pusę padariau, dabar jis turi padaryti savo pusę. Gerai, jis padarė. Atsidarom dabar seifą, kazino seifą. Ir įdomu, kiek pinigų turi šio kazino, tikėkimės, kad daug, labai daug tikėkimės. Ir man dabar reikia rinkti pinigus. Okei, turime tik tai 2 minutės surinkti pinigus. Okei, turim rinkti pinigus. Jei mūsų būtų nematę, mes turim daugiau laiko. Bet mane pastebėjo ir aš suvėliau pasirodo. Tai turime tik 2 minutės surinkti viską, o hebra, ką žinom, mes viską surinksim. Gerai, ir mes galim dar bandyti patekti tuos seifą dėžutės, bet tai. Ką žinai, hebra, ar mes turėsim laiko ten patekti, kame yra reikalas. Man reikia bandyti surinkti, kaip man daugiau pinigų. Žinau, kad keturiesi, galimai būtų buvę galbūt ir geriau dabar jau, nes čia dviesi rinkti pinigus nėra labai kažkas wow. Kur dar pinigai? Gerai, reikia eiti va štai čia vat kažkur tai. Ir man reikia patekti į C. Reikia hackinti, o ne. Gerai, hackinam. Žinau, kad net nežinau, ar man čia reikia iš tiesų eiti. Gerai, hackas vyksta, ale. Select šitą ir šitą. Ką aš darau, žinokit, net nežinau. Gerai, žinokit, aš abortinu, kadangi aš nežinau, ką aš darau. Aš gerai nurinksiu pinigus nuo stalų, nes aš neįsivaizduoju, kaip tas hekas veikia. Neturėjom laiko pasimokinti. Aš nežinau, kur daugiau pinigų yra. Aš tik 500 tūkstančių hebra susirinkau. Čia nieko nėra. Oh my gosh, koks čia prastas heistas, bet čia hebra per mane. Čia mano kaltė, aš nesuprantu, kaip tas hekas veikia. Aš nežinau, ar čia. Ai, čia reikia rančiak padaryti. Aš nesuprantu, ką aš čia darau. Gerai, hebra, aš nesuprantu, kas čia vyksta. Aš abortinu. Gerai, mes turim išeiti. Mes turim išeiti leave. Einam. Arnai, eik! Nestovėk ten! Mirsi, Arnai! Gerai, turime iš esu dabar išeiti. Pinigų tai visiškai nepaimėm, kadangi aš hebra visiškai nežinojau. Ir mes pavogėm tik 500 tūkstančių hebra, aš praleidau beveik 4 valandas ruošdamas šitam heistui. 4 valandas. Aš Doomsday heistą padarau per 2, o ten gaunu 1,5 milijono. Oh my gosh, čia tikriausiai būtų buvę žymiai lengviau, jeigu žinočiau, kaip tas hekas veikia. Ten aišku, aš galėjau už pinigus nusipirkti tą heką. Ir būtų žymiai lengviau, jeigu kalbėčiau su kažkuo iš tiesų. Būtų dar žymiai lengviau, jeigu aš suprasčiau, ką čia darau. Mes turim išeiti prieš šitą security kambarį. Ne. Čia yra blogai, turim nemirt, turim labai stengtis nemirt. Tiksliau, aš turiu. Hebra, jis tikriausiai tai nemirs, nes čia pagrindė aš mirštu, ne jisai, tai čia yra problema. Ir tikriausiai, kad aš pasirinkau blogą įėjimo pusę iš tiesų, galbūt reikėjo rinktis kažką kito. Aišku, aš nežinojau, bet va dabar žinau jau. Tikriausiai mes varom su liftu, hebra. Jo, mes varom su liftu, jeigu liftai vis dar veikia. Okei, pasirodo, hebra, šitais eiti buvo labai neverta. Pasirodo, hebra, reikėjo mums eiti ne šitų daiktų, o būtų buvę žymiai logiškiau eiti laiptais. Ir man atrodo, mes prarandam pinigų, jeigu jie į mane pataiko, arba jį. Kur jis eina? Kodėl jis neina su manim? Aš žinokit, nežinau. A, jis eina, o tu kur jis yra? Jisai žemiau negu aš, kaip jis ten pateko? A, jisai laiptais. Ne! Come on! Gerai, bet jau hebra, heistas neprasideda nuo pradžių, tai yra gerai. Ir mes gavom dar vieną gyvybę dabar iš oro. Gerai, žinokit, šį kartą tai aš eisiu laiptais. Žinokit, laiptais gal geriau. Aš nežinau, kur mums realiai reikia išeiti, neįsivaizduoju. Nu, aš čia prieš tai ir buvau, dabar mes aš nelabai suprantu, kame problema realiai čia buvo. Kur tas švelis, gerai, tas švelis šį kartą nedingo. Jis prieš tai hebra kažkur dingo. Aš nežinau, kuris realiai ten sugebėjo nueiti, bet jis prieš tai buvo dingęs. Gerai, mes turime eiti čia pro metalo detektorius. Okei, kuris yra? Einam, švelis. Gerai, atvaro svatai akivaizdžiai. Bus dabar žymiai sunkiau. Ir dabar nežinau realiai, kaip reikės iš čia sugebėti pabėgti. Gerai, jie bent jau yra prie įėjimo pagrindinio. Kur man reikia eiti? Ai, mašinos ten, mašinos ten. Mašinos ten, Arnai. Arnai, ką ten darai?
Nu, išėjimą aš žinau, kad aš pasirinkau gerą, bet įėjimą tai tikrai, kad negerą pasirinkau. Ir dabar reikės su šito mašinom nuvežti visą stuff. Jis į savo mašiną varys ar su manim varys? Jisai pasirodymą savo mašiną, nu okei, okay, tegulimo. Oh no, mes turim pravažiuoti tiesiai pro mentus. Čia yra biški problematiška, bet nieko. Okei, okay, pravažiavom. Šiaip būtų buvę logiškiausia, žinokit, man varyt su juo vienoj mašinai. Aš nesu tikras, kad jis realiai įsėdo į antrą mašiną, bet jis įsėdo. Aš žinau, kad čia taip miršta, taip realiai taip neblogai. Man čia reikia pavalgyti snacksų važiuojant. Gerai, tas žmogus kažkaip labai atsiliko. O ne, o ne, o ne, o ne! Inventory snacks! Ohohohoho, hebra! Vos nenumiriau aš ten. Jeigu mes čia gausim tik tai 400 tūkstančių, net mažiau jau, 390, ir dar čia reikia pasidalinti procentais, tai čia žinau, kad gausiu aš super mažai, ir čia už tiek laiko prepo, ta prasme, setupus, čia kiek laiko dariau. Žiauri neapsimokės tokiu atveju. Bet mes dar vieną gyvybę turim, kas yra gerai. Gerai, mentai hebra manęs jau pradeda nematyti jau kažkodėl tai. Hebra, aš užsuksiu čia ant bėgių. Ir jam sprogo visos padangos, hebra jis parašė, tai aš nežinau, kodėl jis pas mane tiesiog į mašiną nesėdo. Lip pas mane į mašiną greičiau. Vieną mašiną mes tiesiog palikom ten, nes aš originaliai realiai reikėjo į vieną mašiną sėst. Ir aš žinau, kad mirštu tai nesveikai. Gerai, kaip man reikia pabėgti nuo 5 žvaigždučių, Lesterį, tu man pasakyk. Aš prieš tai nuo 4 žvaigždučių nepabėgau. Man reikėjo surasti labai specifinę skylę mepę, kad pabėg nuo jų. Čia kol kas, žinokit, sakyčiau, tai nebloga vieta. Nors mes sraigtasparnių lyg ir nėra, bet mentai tai čia pabiški pat juda į šitą vietą. Jie peškom čia ateina. Ir jeigu aš išlysiu, jie mane pastebės. Gerai, man atrodo, o, sugebėjau. Vau. Wow. Pabėgom, hebra. Dabar grinai pro juos pravažiuojam tą pačią maštą, kurią ką tik įvijosi ir jiem nebeįdomu. Na ir žiūrim realiai, kiek čia iš tiesų pinigų gausim. Jeigu žinokit, gausim mes tik tuos 300 tūkstančių, kur mes čia turim, paaiškės, kad čia buvo žiaurus laiko švaistimas ir žiūriu, neapsimokėjo daryti to man heisto. Rašo, kad įvykdėm. Past. Ok, gavau aš platinum, to nenusipelnėjau, miriau per daug kartų aš. Galėjom gauti 2,1 milijono. Gavom 230 tūkstančių. 187. Ah, you're here, you're here. Come on over to the edge and take a look at her. We did it. Cleaned it out. Jackpot. The diamond was unbreakable. And we broke it. Here, have a swig of that. It is muy bueno. Got some for me. I thought you went back. I did. But I'm here now. Didn't want to miss the celebrations. Duggan's insurance premium has already doubled. And it'll keep doubling if we hit the place again. Do you think that's actually possible? We couldn't approach it the same way. They'll be expecting that, but... we come at it from a new direction. You're a very resourceful man, Mr. Crest. Here I was, thinking that I was retired. Didn't have anything left to give. How about now? How did you hack my cell phone? You're going to have to work harder for that. Ir hebra, žinokit, ką galiu pasakyti, žiauri nesmagu daryti to heisto, aš užtrukau prie šito video dabar filmavimo etape 4 valandas ir už tai gavau 180 tūkstančių. Na hebra, žinokit, bet čia kur tai buvo tikrai viskas, tik žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot, sumit visi ir viso gero.